Grįžtame po reklamos ir dabar papasakosime apie tai, kaip išsirinkti savo pirmąjį lenktyninį automobilį, jeigu norite pradėti lenktynininko mėgėjo karjerą. Kaip ir daugelis geriausių dalykų, taip ir svajonė savo automobiliu išvažiuoti į lenktynių trasą prasideda nuo pinigų. Renkantis mūsų pirmą automobilį autosportui, labai svarbu įvertinti mūsų turimą biudžetą. Dalį biudžeto skirsime automobilio įsigijimui, dalį biudžeto skirsime automobilio paruošimui mūsų pirmosioms varžyboms ir derėtų pagalvoti apie tai, kad reikėtų pasilikti šiek tiek pinigų automobilio atstatymui po pirmųjų varžybų. Yra tikimybė, kad mes jį galime kažkiek tai apgadinti ar jo labiau sugesti kažkoks tai mazgas, kurį reikės remontuoti. Tai jeigu taip įvertintumėm procentinę išraišką, tai automobilio įsigijimui derėtų skirti apie 60% mūsų turimo biudžeto. Panašiai apie 20-30% sudarys automobilio paruošimas pirmosioms varžyboms ir likusieji pinigai kaip rezervas, jeigu kažkas tai nutiktų. Renkantis automobilį sportui, Algirdas patarė dairytis į populiarius modelius, kurių amžius 10-15 metų. Jei pasirinksite per seną arba retą modelį, galite susidurti su problemomis ieškant atsarginių detalių. Įsigijus naujesnį, jo priežiūra ir remontas gali būti per brangus. Taip pat nereikėtų galvoti, kad didesnio darbinio tūrio ir galingesnis variklis yra vienas iš raktų į sėkmę. Reikėtų rinktis gerą automobilio balansą tarp svorio ir galios santykio. Tai reiškia, reikėtų atkreipti dėmesį, kad nebūtinai nedidelio litražo varikliai yra, sakykime, sąlyginai nekonkurencingi. Jie yra pakankamai konkurencingi. Tai jeigu paimsime kažkokį automobilį turinti 1,6 litro darbinio tūrio variklį, japonišką, pavyzdžiui, automobilį, kuris yra pakankamai lengvo kėbulo, pakankamai lengvų elementų, jisai bus visai greitas. Jeigu imsime kažkokį automobilį, kuris turi didesnį darbinį litražą, tai neretu atveju jisai bus gerokai sunkesnis, jį labiau veiks inercija. Variklio darbinis tūris be jo komponuotė darys įtaką ir tam, kurioje klasėje varžysitės. SGC1 klasėje dalyvauja automobiliai, kurių variklio darbinis tūris yra iki 1,6 litro. SGC2 turintys nuo 1,6 iki 2 litrų darbinio tūrio variklius. SGC3 nuo 2 iki 3 litrų. O SGC4 automobiliai su didesniu nei 3 litrų darbinio tūrio varikliu. Kokioje klasėje varžysitės, įtaką daro ir tai, ar variklis turi turbiną. Jeigu paimsime turbininį automobilį, kuris turi turbinos pripūtimo sistemą, tai to variklio darbinis tūris dauginsis iš turbinos koeficiento. Ir reiškia, kad 3 litrų klasėje arba virš 3 litrų klasėje neretu atveju dalyvausime su 2 litrų darbinio tūrio automobiliu, kuris turi turbo pripūtimą. Svarbu nuspręsti ir tai, kuriais ratais bus varomas automobilis, nes tai padės susiaurinti ieškomų modelių pasirinkimą. Taip pat nuo varančiųjų ratų priklauso ir vairavimo specifika. Patarčiau pradėti nuo priekių varomų automobilių, priekinės šim varomų automobilių, nes juos lengviau prognozuoti, lengviau valdyti ir, sakykime, jie yra tokie atlaidesni klaidoms. Taip pat galbūt yra smagiau važiuoti galų varomų automobilių, tačiau tai reikalauja šiek tiek didesnių įgūdžių ir tai kartais patampa šiek tiek daugiau mūsų nervus trasoje, kai atsiranda, sakykime, tokie faktoriai kaip inercija ir juos iš tikrųjų sunkiau suvaldyti. Jeigu paimsime 4 varančiaisiais ratais varomą automobilį, tai jisai bus labiau prognozuojamas, natūralu, kad ir greitesnis, stabilesnis, bet tuo pačiu ir brangesnis prižiūrėti. Jei nuspręsti ar išsirinkti sunku, galima nuvykti mėgėjiškas varžybas ir pasidairyti, kokius automobilius vairuoja čia jau dalyvaujantys lenktynininkai. Tuo metu Algirdas taip pat pateikė kelis pavyzdžius. Vienas iš geresnių pasirinkimų yra Honda Civic automobiliai, kuriuos galime pritaikyti dviems klasėms. Tai tiek SGC1, tiek SGC2. Tai iš esmės yra pakankamai geri automobiliai tuo, kad jiems yra nesudėtinga gauti dalių, pakankamai greiti automobiliai ir ypatingai geras galios ir svorio santykis. Jeigu norėtumėm pasirinkti galų varomą automobilį, tai greičiausiai daug pasirinkimų neturėsime. Tai neretu atveju pasirinkimas yra šitoks, kaip BMW klasės automobiliai, tai pakankamai pigiai eksploatuojami, nesudėtinga gauti atsarginių dalių.
ir galime rasti pakankamai daug automobilių, kurie atitiktų SGC 3 klasės reikalavimus. Jeigu norime dalyvauti SGC 4 klasiai, tai vienas iš geresnių pasirinkimų yra Subaru Impreza automobiliai. Pakankamai nesudėtinga juos rasti rinkoje, pakankamai greiti automobiliai, tik jeigu lyginsime su kitomis klasėmis, tai tie automobiliai bus gerokai brangesni tiek priežiūros prasme, tiek ir nuvažiuotų kilometrų kainos prasme. Tai reiškia, turime papildomus agregatus kaip turbo pripūtimo elementai, tada turime dvi varančias ašis, keturis pusašius ir panašius dalykus, kurie lygiai taip pat dėvisi kaip ir kituose automobiliuose, tik jų yra dvigubai daugiau. Išsirinkę automobilį, kuris geriausiai patenkina jūsų poreikius ir atitinka galimybės, jausitės komfortiškai bei mėgautis lenktynėmis galėsite pilnavertiškai.